Sveiki bičiuliai, sveiki atvykę į IG Travels kanalą ir vėl šį kartą esame vienoje iš mėgstamiausių mano Anglijos vietų, tai yra Lake District nacionalinis parkas. Šį kartą atvykome į vietą, kurioje buvome prieš 3 metus, kurioje viskas prasidėjo, kurioje prasidėjo meilė kalnams. Aš kartu su keliautoju Donatu. Šiandien lipsime ten į viršų į šį kalną. Ir bandysim pastovyklaut. Turim šiek tiek įrangėlės. Kuprinės ne pačios lengviausios susirasti šį parkingą. Nėra sunku, įmesiu nuorodą štai čia. Taigi, vykstame ten, kur viskas ir prasidėjo. Keliaukit su manim. Pirmas iššūkėlis šito mūsų stovyklavimo yra šitas kalniukas įlipti viršų. Prieš 3 metus labai sunkiai įveikėm, bet stovyklavietė pati yra tiesiog įspūdinga. Taigi nutarėm grįžti vėl čia pat po 3 metų ir vėl veikti šį kalną su šiek tiek rimtesnė įranga ir šiek tiek daugiau patirties. 5 minutes later. Na štai, po 3 metų pertraukos vėl sugrįžom ten, kur visos kelionės, visos kalnų kelionės ir prasidėjo į pačias gražiausias Lake Districto vietas. Bent jau man. Ką, palapinės pastatytos. Saulė po biškį leidžiasi. Ir štai mūsų vakarienė. Puikus britiški burgeriukai. Su sūriu, biškį kavos. Ką, ir pavakaruosim su Donatu. Ir pasigražėsim šiais nuostabiais vaizdais. Rimtai, dėdėm per šonus. Aha, tada ką darai? Sėdėm, prašau, sulaukit, kol svirlydis, aš sėdėm. Sveiki bičiuliai, 6 valanda ryto ir einam pasitikti saulės. Ne, mes vieni šią saulę pasitiksim, Donatas jau keletą nuotraukų pasidarė.
Laukim, kada saulė išlys už kalnų. Nu, štai. Pusryčiaujame prie šio puikaus ežero, kurio pavadinimo nežinau. Ruošiame pusryčius ir mūsų nuotykis Lake District'e eina po biškį į pabaigą. Taigi, dėkoju, kad buvote su mumis. Nepamiršite paprenumeruoti kanalą. Ačiū, kad žiūrėjus. Aš sakau jums iki sekančių susitikimų kitoje kelionėje, kitoje vietoje, bet tame pačiame kanale. Donatas sako jums. Iki. Davai.